Когда матери смотрят, вот еще матери сели. Когда я смотрю дарить? Когда я туда смотрю? Я говорю, не видите, то есть никакой не дарится. Надо сказать, ведь папроста, ты? Папроста. Вирус дара, ты потом мили, ты подарок. Ты сделал результат. Pasiekia kažką taip toliau. Todėl yra būdinga vyram daugiau varžybos, sporto kažkokia taip toliau. Tokia pas jos yra po to meilė ateina, po to, kai jis padaro. Todėl berniuką reikia skatinti ir duoti jam užduotis, tada jis save taip realizuoja, pradeda save mylėti. Tai yra pagrindas. A moterį reikia girti ir tik save mylėti. Tada tik jūs pradėsite kažką daryti. Jeigu jūs nemylite, jūs nieko nenori daryti, viskas. Tai tu negali, jeigu berniukas padarė kažkokią tai tavo duotą užduotį, tu negali po to jį pagirti? Ne, tai dar galima. Tu tada, tai? Padaro. Tai? O kaip kitaip? O moterį nereikia iš vis nieko užduočių duoti. Tiesiog girti. Tiesiog girti, taip, visada, visą laiką. Ir tai jis ją skatins. Supras, kad energijos skirtumas. Jeigu moteris sakai, kad tu gražiausia, nustabiausia, jinai, uuuu, ką čia, vandat, vyru, tu gražiausia, nustabiausia. Gerai, kaip gyventi. Man, nėra reikia nieko daryti. Jis turi įrodinėti, eiti. Rodyti, kad jis gali aukti, realizuoti save, kurti. Moteriai nereikia. A pas mus kas? Ir iškrypsta, kad moteris rodinėje turi kažkur kažkam, jeigu kažkas neteisingai, tai yra būna šeimoje. Jeigu vyras dominuoja ir jis iš dukros daro, supranta taip suvokia, kaip berniuką auklė, tai paskui taip neteisingai. Moteris negali įtampą gyventi. Vyrui būtina įtampa. Jis kitaip negali gyventi. Jis tada išpuiksta ir aptingsta. O moteris, jeigu tik tai įtampa, jai yra viskas, yra stresas, jis nenori to. Va pagrindinis koks dalykas, aš supratau. Taip paprasta, ne? Mano moterim patiko. Taip, iš tikrųjų, visas yra pagrindas. Ieškokite, kad save kuo daugiau pamilti. Kaip jūs save savo patiksite, mylėsite save, būsite gražios, tada norėsite daryti. Sakysite, nu palauk, toks grožis, negali namie sėdėti? O vyras jisai nukaisi, nu ką, kur jam eičia, gražiam, negražiam. O jis padarė darbus, jis koks ten vadovas, direktorius, sukūrė ten. Sukonstravo kažką, o, pastačiau, nu, liuk, super, viskas. Moterisgi nesako, pažiūrėk, iš papuošio lėlę, tarkim, o, kokią aš pastačiau, nu, tai čia normalu, fain, gražu, tai yra norma. Todėl reikia irgi tai atskirti, iš tikrųjų. Nes čia vienodai negalima augdyti, bet pas mus sociume iškrypti dėl. Kažkas pagauna tą tokią tiesą ir bando padaryti atskiros mokyklos berniukam ir mergaitėm. Tai irgi vėlgi, taip sakau, į kitą pusę, perikosas. Neteisingai. Tiesiog reikia suprasti, kad kiekvienas toks užduotis ir tu matai kaip reikalauti, jeigu pas tave berniukas mergaitė, nu tai jie tvarko, jie kartu gyvena, tu negali jų kažką žeminti, kažką aukštinti, bet tu supranti, čia yra tokia užduotis, o čia taip reikia.